Ir tai visą naktį. Lietus, vėjas, lietus, vėjas. Daužo čia mane. Nu, neveltai ant kalno miegu. Tai dabar susirašysiu dar kilometražą, ką nuvažiavau. Ir susipakuosiu visus daiktus. Užsuksiu į krautuvėlį pas Mildą. Dar, manau, pasikrausiu visą savo elektroniką. Gal išlauksiu kažkokį langą, nes noriu tikrai išlaukti lango, kada nelyja. Ir ramiai nusileisti šitus 5 km iki ežeriuko. Tada važiuosiu toliau savo maršrutu. Nereikės viso kelio leistis, kurį čia vienais užkilau. Nes, nu, blemački, čia tikrai pavojinga leistis ir dar per lietų, tai geriau išlaukti lango ramiai. O po to gali lyt, bet va, nu, tas nusileidimas, čia jis vis tiek truks kokią 10 minučių. Tai geriau be lietaus, nes slidu, daug vingių. Taip, pakuojas po biškį. Aš susikroviau. Dar aš užkavau. Iki kavinės. Pasidėsiu čia daiktus, pasikrausiu. Toks vaizdelis. Sveikas ir tau. Kur aš dinksiu? Šiaip aš dar pasikrausiu pas tavo laptopą. Pats neš. Pasižiūrėjau šiandien. Tik leidimasis, tai tik 5 valandos ir 85 kilus. Čil. Tai galvoju, galiu čia biškai, žinai, pačilit. Aš tada atsinešu laptopą. Tai jau gavau pirago, gavau arbatėlės. Pasišildysim. Ai, tiesa, dėl pūdytos silkės, ane? Tai aš valgiau pūdytą silkę, jo, Švedijoje einai. Bet tai buvo prieš 4 metus. Tai taip įsivaizduok, kokias šiukšlės, šlapės, visokias, kur būtų daržovių panašiai, palaikytum 2 savaitės prarūgusios. Ir tas toksai kvapas ir skystis, tai va, taip toks yra pūdytos silkės skonis. Bet šiaip rekomenduoju paragauti, nes žinosi tada, koks yra šlikščiausias maistas pasaulyje. Tai ten jų nedaug likė tų samių, tai tik į muziejų nelikėjau Suomijoje, nes aš pradžiai į Nordkapą važiavau. O ten tų pačių samių, tai tik keli šimtai likė, žinai, tai ten taip, net nežinau. Pilna. O dieve, kaip aš esu norėjau pamatyti. Jo. Bet kažkur sakė, yra ir čia nepaliesi. Man tai tėlinė atsibodė, aš labai norėjau briedį pamatyti, nes realiai visą kelionę nemačiau briedžių. Tai va, porą kartų užtaikiu, kaip pamačiu. O elnių, tai... Nu, žinok, aš irgi jų nemačiau 1000 km. Čia atvažiavo dar grupelė dviratininkų, tai jie atvarė iš tai va to kruizo, nu, iš ten pat, kur ir aš pradėjau minti, tai ir jie pradėjo minti. Aišku, jie be visų daiktų. Tas kruizas sakė, 12 dienų eina ir pradėjo jie iš pačios Vokietijos plaukti. Tai šitas vaikinukas, kuriam yra 19 metų, užmynė per valandą 30 minučių. Sakau, mano dviratis sveria 45 kg, aš užmynė per 3 valandas 17 minučių. Daviau pakilnoti dviratį. Sakė, nesveikas aš. Geras laikas, ta prasme, su tiek užmynti, dar kaip pamatė mano kėdus, kad be klipsų, tai iš viso sako, žiauru. Ką? Iškinarai? Buvo malono. Jo. Tikiuosi, kelias bus geras. Seksim, lauksim naujam. Biški krapnoja, bet... Cin. Kaip nors nusileisiu. Čia kito žiūrėjuko šiaip gan greit. Jo, žiūrėjus labai. Reikės pasisaugoti. Ką, gerai, Milda? Malonu. Jo. Turėti čia 2 dienas. 2 dienas pagelbėt, apmaitinot. Na, atsiprašau. Smagu. Palinksim į namus. Istorija. Win-win. Win-win, jo, win-win. Dabar man reikės prieš gamtą, win-win. Na, čia jau nepasišakosim. Jo, jau. Gerai, čiau panas. Iki. Nu,
Nu va, šiaip netaip nusileidau nuo Dalsnybos kalno, atsisveikinau su merginom. Aišku, tiek nesileidau, kiek kilau prieš 2 dienas. Nusileidau tik tais 5 km, o kilau tai užvakar 20. Ir toliau tęsiu savo kelionę. Tai dabar principe mano maršrutas eina Slėniu ir šiandien visą dieną bus tik tais juo ir tik tais žemynu praktiškai. Tai galima teikti, kad kaip ir dar vienas laisvadienis. O rytoj pasieksiu tokį kaip ir Kalhopigeno base campą. Kalhopigenas yra aukščiausia Norvegijos viršukalnė, beveik 2,5 km aukščio. Tai rytoj pasieksiu base campą ir poryt šturmuoju viršūnę. Tikėtina, kad bus oras būtent toksai, koks dabar. Vėjas, lietus, nestiprus lietus, kartai saulė. Na, bet jėgas atgavau. Tikėkime, viskas bus gerai. Ir vaizdai gražus. Dabar yra 11 laipsnių, tai taip apsirengiau ir termo rūbus, ir viršų, ir treningą. Tai normaliai, nešalta, tik tas lietus toksai nemalonus. Aišku, vėjas nėra jau toksai stiprus kaip ant Dalsnybos kalno, bet jis tiek yra. Matyt, kaip čia toliau tarp kalnų. Tas oras keičiasi kas 5 minutės. Jaučiuosi taip, lyg važiuočiau Jurbarko keliu. Nuo Klaipėdos į Kauną. Va, kelias, po kairę Seredžius, po dešinę biški didesni kalnai. Va, Nemunas teka, tik tais čianais fjordas, man atrodo, ežeras. Tuo ir Kaunas. Geras kelias, bet keista, kad leidžiama dviratininkams. Google Maps įleidžia. Čia greitis 90, bet niekas man nepipsina. Vadinasi gerai. Laikau 23 km per valandą. Geras greitis. Dar lauktuvės iš merginų. Iš Dalsnybos kalno. Kakava. Kakavos pusė litriuko. Tai bus labai gerai su sausainiukais. Dabar važiuoju principe palei po šviesiais debesėliais, bet prieki tamsus debesėliai, bet jei neklystu, juos nupučia, tai gal ir jų negausiu. Na, jeigu gausiu, vėl trauksiu savo GoPro, nes kai lyja, visą laiką aš su GoPro filmuoju, patys matėt, prieš tai tie kadrai, kai su lietum, jie visi buvo su GoPro filmuoti. Manęs nelabai tenkina GoPro vaizdas, filmavimas, bet tai principe per lietų vienintelė kamera, su kuria saugu filmuoti. Na, aišku, yra dabar tu jau tie naujesni Canonai, Sony, jie sparus būna pakankamai lietui, bet vėlgi 50-50. Nu, dabar važiuoju palei kelią, tai pilna. Šilbaravikiai, raudonikiai, lepšiai. Pilnas kelias. Matomai jau užtenka ir šilmos, ir drėgmės. Nes šiauriai dar prieš savaitę nieko nebuvo. Nu, dabar jau tik stok ir rink. Pilna, pilnas kelias.
ir ten, ir ten. Gal toksai regionas. Na, bet sakyčiau, iš Lietuvos važiuoti į Norvegiją pagrybauti jau tokią brangoką kelionę. Kai gerumo ir žydrumo vandenukas. Nu čia įkris, tai tikrai nenorėčiau. Kaip plauto, taip ir nuplauto. Va, žydras vanduo, paplūdimys. Nemaniau, kad čia yra paplūdimio. Bet kaip suprantu, čia skaitosi Jotunheimo nacionalinis parkas. Na, turėtų būti vieni jau matosi iš gamtos, skaidraus vandens ir kiek atsimenu žemėlapių, tai taip, man atrodo, čia jau yra nacionalinio parko ribos Jotunheimo. Kuriame ir yra ta aukščiausia Kalhopigeno viršukalnė. Tai čia, žinokit, tikrai verta aplankyti. Labai graži gamta. Tik atvykau į tokį šūstrą kempingą. Visur čia išdažyta, ant kiekvieno stogelio žolytė auga. Parkingas didžiulis, suoliukai, žodžiu, šūstras ir didelis kempingas. Čia prie upės, krioklys, žodžiu. Ir man iš tiesų visą tai yra dzin, man svarbu dušas. Tai užsikau, radau dušą. Yra dvi monetas prieimų automatas, 10 ir 5 kronas, tai kaip tik turiu vieną dešimtinį. Tai yra praktiškai truputį daugiau negu vienas euras. Nežinau, kiek minučių gausiu. Arba bus 3 arba 6, bet kokią atveju man užteks, tai lendu, nors ten rašo tik tais tiems, kurie yra apsistoję kempinge, nes man turbūt būtų kita kaina arba net iš viso neleistų, tai aš net neklausiu, einu vidu ir jau taip nekartą dariau ir turbūt visi taip dviratininkai daro, bet kokią atveju aš jaučiuosi susimokėjęs, nes automatas kaip ir visiems yra. Man nebent pritaikytų kokį didesnį mokestį, kur reikėtų kasoj susimokėti. Tai taip pat 10 kronų. Nu, 10 ir 5. Ir čia, nežinau, įmėsiu dešimtinę, kažkiek minučių celės ir pradėsiu iš karto kapsėti. Tai jau prieš įmetant turi viską susiruošti, muiliukus, viską, kad suspėtum. Ok. Švarus, kvepiantis. Dabar rugsėjo pirmąją pasitiksiu švaresnis kur kas. Tai visgi 10 kronų buvo 4 minutės, kas jį buvo keista. Tai taip paskubau. Apsiploviau, užsimaudžiu gerai. 2 kart net spėjau visas išsimuilyti. Jau jaučiuos geriau. Dabar tik reikia pavalgyti. Ne, dabar aš šypsotus, nes pavalgiau pietus. Dabar rengiuosi, užsipirksiu kažką rytoj maisto. Ir gal kokią degalinį sustosiu vlogą sumontuoti. Šiandien geras važiavimas, vien žemyn.
kai gerai švariam. Nors šiandien planas buvo nuvažiuoti 85-7 km iki vienos sankryžos, bet davažiavau Bismo miestelį ir pamačiau BAM tokią vietą ir supratau, ne, aš šiandien nevažiuoju 85 km ir aš stoju būtent čia. Žinoma, čia eina kelias, bet manau į vakarą jisai jau nebus toks intensyvus, bet ta prasme, paplūdimys, žydras vanduo, žinoma jisai ledinis, įlankėlė, staliukas, geras ryšys, žolytė su smėliuku, ką tu, Palanga X10, Palanga X10. Tai šiandien nuvažiavau 69 km, o rytoj iki tos sankryžos, kur norėjau šiandien važiuoti, bus tik leidimasis, tai kažkaip nepergyvenau. Ir rytoj šiaip trumpesnė diena, bet daug sukilimo bus vėliau. Tai rytoj, jei neklystu, nusimato apie 4 valandas kelią. Sukilimas 8,5 metrų. Per 40 km, 50. Na tai taip, bus ką veikti, bet nenoriu tikrai praleisti šitos vietos. Nu, to prasme, ikoninė, staliukas, bam, pykšt. Tai štai va ir bėga tie mano vakarai. Sumontavau blogelį, kėliau, žiūriu, kad jau po 10. Upė šniokščia toliau. O, ir šviesų padavė. Bet jūs jau čia nieko nematot. Aš jau pats vos čia kažką žiūriu. Ir dar krapnoja. Ramus vakaras, mašinų jau nebėra realiai. Ir kai šitą jūs jau vlogą žiūrėsite, tai bus rugpjūčio 31. Tai paskutinė diena, kada galite dar bombinti mane kilometrais. Bet tai nereiškia, kad po rugpjūčio 31. Negalite prisidėti prie mano kelionės. Tai labai būsiu dėkingas, kurie prisidės ir nuo rugsėjo pirmosios. Žinoma, tie pinigai jau bus tiktais maistui, nu kaip ir dabar yra maistui, tiktais jie jau neprisidės prie papildomų kilometrų. Tai iš dalies rytoj, 31 diena, 12 nakties, vidurnaktį, stabdysiu projektą ir skaičiuosiu, kiek pririnkot man pinigų iš PayPal'o, iš Patreon'o, Svetbanko. Viską susumuosiu ir bus aišku, kiek galutinai gausis mano kelionė. Aš taip įsivaizduoju, kad tai bus kažkas apie 12 tūkstančių kilometrų. Ir aš jums žadėjau, kad aš sudarinėsiu maršrutus, taip ir bus, aš padarysiu maršrutus. Tik aš noriu pasiekti Tomą, kuris gyvena prie Oslo. Tai bus maždaug 2 savaičių maksimum. Nu taip, plius minus. Nes pas jį turėsiu 3 laisvadienius, 3 dienas, tai turėsiu laiko prisėsti ramiai prie kompiuterio, sudaryti maršrutus, nes tai vis tiek atima laiko, skaičiavimų, žiūrinėjimų, kur kas kaip. Tai iš karto rugsėjo pirmąjį nepateiksiu tų maršrutų, tai dėl to taip dar manęs nespauskit. Plius rugsėjo pirmąją įkopsiu į aukščiausią viršugalnę Norvegijos, Hopigeną. Nes šiandien 30, rytoj 31, poryt 1. Tai jūs jau kai žiūrėsit, kai jūs dabar jau žiūrit, tai yra paskutinė vasaros diena ir iki 12 nakties jūs turite dar progos mane pabominti kilometrais. Gal kažkas pervės porą tūkstančių kilometrų, tai tada jau ir iki kalėdų negrįšiu. Bet man tai nėra, aš nebijau, man smagu, nes daugiau pamatau, ilgesnė kelionė, viskas į naudą gaunas. Ir jūs daugiau pamatot iš mano vlogų. Ačiū, kad prisidėjot, kas dar prisidės, kas prisidėjo per visą vasarą, jūs esat, ta prasme, nerealūs. Tokią sumą surinkot, aš nemaniau, kad Lietuvoje taip įmanoma. Nes Lietuvoje tai surenka visos tik tais visi ligoniai, visokie koncertai vaikams ir panašiai. Nu tai aš nieko prieš neturiu, ta prasme. Bet mano iš viso tokia kelionė, va, dviračiu, nes turintame, jeigu daug žmonių keliauja, bet
matomai kasdieninis vloginimas atsipirko tiek man, tiek jums, nes realiai jūs viską matot vos ne laivų, vos ne tiesiogiai, tą patį, ką ir aš matau. Tai man va tas ir buvo iššūkis, tas man ir labai teikia didelį malonumą, kad aš sugebu ir tą darau. Ir tikrai darysiu ir darysiu po kelionės, taip kad nebijokit, kad jeigu kelionė pasibaigs, tai ir vlogai pasibaigs, tikrai ne. Bus gal truputį kitokios temos, sportas, mytyba, mano kasdienybė Kaune, gal ne taip įdomu, gal nebus jau aukštų kalnų ir sniego, ir kelių kalnuotų ir panašiai, biški kita atmosfera, bet vlogai bus. Tai tikiuosi žiūrėsit ir toliau dalinsitės. Tai tiek, ko norėjau išsakyti šiandien ir einu ilsėtis. Iki.